visi džiaugiamės matyti tokį gausų būrį šokėjų ir palaikančiosios komandos. Ir sveikiname jūs labai susirinkusius į Respublikinį šokių konkursą festivalį iDance 2023. Give me that cheddar, weekend Rico. Big bunny rolls like burritos. Give me that hot sauce, no pico. Give me that, give me that. Give me my slippers, call me mimosa. My limousine and my chauffeur. So don't know the ass, no esposa. Give me that, give me that. Ar žiūrovai, ar jūs pasiruošę palaikyti šiandien gausiais plojimais? Nuoširdžiai tikimės, kad šiandien po šio konkurso jūs išeisite ne tik su laimėjimais, bet ir su smagiomis emocijomis. Ghostbusters!